finansuoja, reiškia, pagal planą, šiek tiek iš plano. Na, viena pozicija iš šitų pajamų yra nesurinkta, tai yra nuomos mokestis už valstybinę žemę. Jis mažino mums pajamas, tai yra planavom surinkti 8 milijonus iš valstybinės žemės nuomos, jie surinkom tik tai 7 milijonus 350,6. Tokiu būdu 644 tūkstančius nedarinkome ir pakankamai šita pozicija 91,9% tik įvykdymas yra. Na, šitoj pozicijoje, jeigu komentuoti, tai mes planavom daugiau išieškojimo iš senų įsisenėjusių žemės nuomos skolininkų. Matomai šitas planas mums nepavyko įgyvendinti. Na ir, kaip jūs žinot, savivaldybė jau galvoja, kaip šitą poziciją finansiškai valdyti, keisdama kai kuriuos savo sprendimus mokyklinio ugdymo įstaigose. Tai va tiek būtų apie valstybės deleguotas funkcijas, kurias gauname kaip tikslinės lėšas iš ministerijų. 39,9 milijono planas buvo, 37,6 vykdymas, 2,2 milijonai irgi neįvykdymą. Tos socialinės lėšos, kurios buvo paprašytos iš socialinių reikalų ministerijos papildomai iš plano, tam, kad išmokėti kompensacijas už šiltą vandenį, atsižvelgiant į praeitų metų duomenis, kadangi šį metų žiema buvo šiltesnė ir tų kompensacijų panaudoti tiek nereikėjo, nes tų sąskaitų tokių didelių negavo gyventojai, kaip mes prognozavom. Mokinio krepšelio 107,5 milijono yra įvykdyta praktiškai, 99,9%. Neįvykdymas labai neryškus, kiek planavom mokinių mieste mokyti, tiek jų išmokėme, tiek gavome kiekvienam mokiniui krepšelio. Tai tiek pagrindinės tokios pozicijos. Galima klausimą. Po kelių metų pertvarkos savivaldybėje nepavyko vykdyti biudžetą ir kaip tai paveiks 5 milijonai šių metų biudžetą? Na, buvo metų ir ne vieni metai buvo, kada mes nevykdytumom biudžetų, buvo ir labai didelių neįvykdymų, esame net buvę kažkada ir 18 milijonų neįvykdymų turėję. Dabar 2009 metais dabar buvo, mes ko gero nebuvom šitą procentą įvykdę. Jau mažinu, nes 10 metų biudžetas mūsų buvo perteklinis iš plano. Aišku, dabar po tokio didelio perteklinio 10 metų biudžeto 11 metais tas neįvykdymas mums kaip ir nėra labai malonus, aišku. Dabar kaip jis atsilieps mums? Na, aišku, negavimas pinigų visada nėra gerai. Tai nėra, kaip aš sakau, į kišenę, tai yra iš kišenės šitoje vietoje. Tačiau kaip finansinė našta, nemanau, kad labai stipriai neatgūs į 12 metus, todėl, kad savivaldybė ėmėsi priemonių 11 metais. Buvo direktorės įsakymas, kuris įpareigojo biudžetinės įstaigas nenaudoti lėšų asignavimų 11 metų kaip perteklinių įvykdžius programas, mokantis premijas, mokantis priedus, mokantis, naudojant darbo užmokestį įvairiems, galbūt ne pirmo būtinumo turtams įsigyti. Šitie dalykai atpalaidavo tam tikrą dalį 11 metų asignavimo ir tas nedarinkimas, mokestinis nedarinkimas, jisai praktiškai yra tik 2,5 milijono. Nes tos įmokos, jeigu jų nebuvo, tų įmokų, tai ir vaikų nebuvo, tai to maisto nebuvo, tai daugiausiai tų paslaugų nebuvo suteikta. Jos, kaip finansinė našta neatsigula į 12 metus. Taip pat tie 2,5 milijono tikrai bus, man atrodo, mes dabar darom apskaitos visą sudėdimą. Pasižiūrėsim, nemanau, kad padėtintų kreditorinius įsiskolinimus, nemanau, kad tam tikros nevykdytos kažkokios priemonės persikeltų į 12 metus, tikrai ne. Ar tai reiškia, kad šiuo metu, 12 metų biudžetas realiai mažėja net 20 milijonų 21,5, kad atsižvelgiant į nesurinkimą? Nes pradžioje buvo minėta apie 20 milijonų, kas bus mažesnis. Ne, visada mes biudžetus lyginame su planais, mes nelyginame su įvykdymu. Biudžetai yra lyginami ir visa metodika planavimo yra atsižvelgiant į patvirtintą biudžetą, ne į įvykdymą. Visiškai įvykdymas su įvykdymu nelyginamas yra. Planas su planu, nes tai yra
suplanuojama veikla, kiek savivaldybė sau gali leisti per metus, reiškia, gauti pinigų. Bet jie, jau atsiranda kreditorinės skolinimas, nu tai aš taip... Aš kaip tik ką tik paminėjau, kad ko gero jo nebus padidėjimo, nes dėl to nevykdymo jis neturėtų labai įtakoti, nes pats dydis 2,5 milijono prie 400 milijonų biudžeto, tai nėra didelis, vienas dalykas, antras dalykas buvo imtas į priemonių, kaip aš minėjau. Buvo imtas į priemonių, skaudant. Koks šių metų biudžetas? Šių metų biudžetą aš dar neturiu. Bet planas. Dar neturiu, žinokit, nėra sudėta valstybės dėlėvų. Ir jūsų pramės paskaičiaus 398. Nu, apie 20 milijonų. Ne, mes kalbame, ne, mes kalbam tik apie 17-18 milijonų savarankiškų sumažėjimų. O reiškia, pridėjus tas valstybės dėlėvuotas dotacijas, dar aš negaliu pasakyti, jis gali būti didesnis už... Bet jo socialiniam išmokom, tai tikrai jis bus didesnis negu praeitų metų. O 10 metų kiek aš planus surinkta? Jis apie daug, bet... Buvo 14 milijonų surinkta. Mes jautėm gruodžio gale, kada vyko apmokėjimai, apmokėjimai sąskaitų, kad iš principo, kaip ir biudžetą nevykdė, mes dar nežinojom, kiek nevykdė, bet visus mokestinius įsipareigojimus iki 31 galo praktiškai mes įvykdėm. Tai va čia mums patiems buvo truputėlį taip, kaip čia yra dabar, kad mes nu, praktiškai viską mokom. Ir matyt, tas prieš mėnesį atliktas veiksmas, kad nedaryti žingsnių, kurie nebuvo numatyti, tai yra sustabdymas tų žingsnių, davė savo rezultatą, tad mes tiesiog sutaupėm, neišleidom ten, kur nereikėjo išleisti. Yra du būdai, vienas va, būtent tokiu būdu, reiškia, biudžetą stabdyti jo, kaip čia, lengvą įsisavinimą kitom reikmėm. Kitas, jeigu mes būtumėm gruodžio pradžioje ėję su biudžeto pataisimu. Būtumėm ten iš karto nuėjo. Jo, šiaip jau politiškai keisti biudžetą buvo per daug sudėtinga, nes per daug trumpas laikas, vienas mėno, kada reiškia sustabdyti reiškia, patį planą ir dar sustabdyti patį vykdymą. Buvo einama to, kad plano nekeiskim, paliekam planą tokį, koks yra, reguliuokim vykdymą patį. Na, va, tas reguliavimas pakankamai reikšmingas, nes jūs puikiai žinot, kokia yra praktika. Reiškia. Jeigu baigėsi metai ir biudžetas eina kaip sviestų patekas, reiškia, vykdomas viskas, tai visi skuba labai įsisavinti asignavimus. Nu, beskubant, aišku, atsiranda ir tokių perteklinių dalykų, kur tikrai buvo galima nu, neplūt, neleisti tų pinigų ir, reiškia, ir neišlaidauti. Nu, šitoje vietoje buvo paprašyta labai gerai pažiūrėti į tokius dalykus. Ar tikrai reikia va, tokioje situacijoje, kad nu, nėra garantijų, kad tas biudžetas bus įvykdom, prisimti papildomus įsipareigojimus, daryti kažkokius pirkinius, daryti darbų užmokesčio fondo išsėmimą iki galo. Dar kartą pažiūrėjom vieną skaičių, kad 5 milijonais pajamos mažėja. Bendroj sumoje. O jūs sakot, taip sakant, nevykdymas tik 2,5 milijonai. Ne, aš kalbu, šitą, jo, jeigu Rokas, galbūt, kas, kas jo, mokestinės, mokestinė dalis biudžeto, jinai tai yra visų tų savivaldybės bendrųjų išlaidų finansavimo šaltinis, taip? Specialios tos įmokos arba valstybės dotacijos, jos yra tikslinės lėšos, jos yra orientuotos į tam tikrą, nu, tam tikrą išlaidų rūšį. Tai va dabar, jeigu kalbėt apie įmokų plano nesurinkimą, reiškia 1,8 milijono už išlaikymą švietimo įstaigos, tai nebuvo padaryta ir išlaidų, nes neatėjo pinigai, nebuvo vaikų, nebuvo ir išlaidų jiems. Tai ir skolos nebuvo štai vietoj. Planas, nu, kaip ir, reiškia, papirinė iškaška, taip jis yra neįvykdytas, bet natūroje tas pinigų trūkumas nepadarė jokios įtakos rezultatui finansiniam. O reiškia, va ta dalis, kur yra mokestinė, kur yra visų išlaidų dengimų reikalinga, šitos dalies įvykdymas yra labai svarbus. Nes šitoje vietoje yra... Tai tame 2,5 dar. Jo, tik tai 2,5 mokestinė dalis yra. Taip pat mūsų nuogąstavimai ir gruodžio mėnesį buvo daug didesnė. Puikiai žinot, kad kažkaip tai labai lietai, labai vangiai, reiškia, buvo vykdomas gruodžio mėnesio pajamų planas, kažkodėl tai, reiškia, iki nuo 15 dienos, nes po kelis šimtus tūkstančių bei krisdavo tų pinigėlių į savivaldybės išdos sąskaitą. Ir va, tai mes, mus labai iš tikrųjų neramino ir labai stabdė. Bet ta situacija, reiškia, kažkodėl tai pinigai kažkur tai vaikščiojo, arba visi verslininkai labai paskutinę dieną mokėjo tos mokesčius ir mums tik įplaukė beveik 8 milijonai gruodžio mėnesio pajamų, sausio mėnesio pradžioje. Dar šiek tiek dėl gyventojų pajamų mokesčio, kiek buvo planuota 11 metais, kiek gauti ir ką šiemet matot? Aš turiu turės lentelės, mes kalbėsim apie... Aš patys dar nežinau. Apie šių metų biudžetą atskiruosi, reiškia, visiškai...
Taip, gyventojų pajamų mokestis 11 metų buvo planas 135 milijonai 187 tūkstančiai litų. Taip buvo suplanuota finansų ministerijos, tuo dydžiu ir vadovavosi savivaldybės administracija, formuodama 11 metų biudžeto pajamas. Įvykdymas 133 milijonai 530 tūkstančių 500 litų. Taip, neįvykdymas 1 656 tūkstančiai 500. O nekilnojamo turto mokestis 25 milijonai 800 planas, 23 milijonai 977. Ką mes čia pradėjome, tas tai gyventojų aišku, tai mokestis. Nekilnojamo turto mokesčio, aišku, bazės pačios pasikeitimas buvo nukrito vertės, kurie ir masinių vertimo būdų, ir individualus vertimo būdų čia ir buvo atlikta. Ir antras dalykas, na čia nuo mokumo priklauso. Mokumas, jo mokumas taip pat turėjo įtakos, nes per krizę tikrai nepagerėjo niekada. Rezultatas koks yra. Praktiškai daugumos savivaldybė nekilnojamo turto mokestis buksuoja. Na, tai jeigu nėra klausimų, tai Aldoną paleisim tada. Kadangi prasidėjo ataskaitos, tai viena iš tokių pirminių ataskaitų, kurią lengviausia buvo padaryti, tai savivaldybės darbuotojų miesto tarybos narių į užsienio komandiruotės ataskaitą. Palyginant su 10 metais komandiruočių skaičius sumažėjęs yra. Iš viso bendras komandiruočių skaičius 11 metais buvo tik 45, tuo tarpu 10 metais buvo 64. Jums yra šita informacija pateikta. Reiškia, iš 45 komandiruočių 19 miesto tarybos nariai dalyvavo komandiruotis ir 58 buvo savivaldybės administracijos komandiruotės. Šalis yra... Labai, patiksinti. Tai tiek darbuotojų ar tiek kartų vyko? Ne, iš viso komandiruotės kaip skaičius komandiruočių, nes į vieną 45-58. Taip, 58, tai į vieną komandiruotę važiuoja. Važiuoja ir 3 ir 4 žmonės, jo vidutiniškai... Tai be darbuotojų kiek vyko? Aš tą ką noriu. Komandiruočių skaičius 45. Tai dabar šalis, kai jūs matot, jūs yra aplinkui, tai yra Europos Sąjunga, Rusija. Turbūt toliausia komandiruotė buvo Islandija. Iš tikrųjų, komandiruočių šaltiniai, iš ko komandiruotės buvo daromos, tai jos yra tokios savivaldybės administracija, taryba turėjo nusimačius, taip pat sekretoriatas atskirai ir kiti šaltiniai vadinamieji arba kvietimu buvo apmokamos, arba įvairūs minkštieji vadinamieji projektai. Tai yra dalyvavimas tuose projektuose, kuriuose Klaipėdos miesto savivaldybė privalo dalyvauti. Iš visos bendras komandiruočių biudžetas buvo 62 092 litai. Savivaldybės administracija išleido 20 785, taryba 11 977, sekretoriatas 1320. Ir vadinamieji kiti šaltiniai, tai yra struktūrinės paramos dalis, tai yra 28 tūkstančiai litų. Kaip įvertinti komandiruotės, iš tikrųjų prie Klaipėdos miesto savivaldybės administracijos direktorės yra sudaryta komandiruočių komisija, kuri atlieka vertinimą dėl tikslingumo. Komandiruočių skaičius vykti į vairias šalis arba kreitimai įvairius konferencijas, simpozijumus ir panašiai, yra tikrai labai didelis, turbūt 3 kartus daugiau gaunam kvietimų arba pasiūlymų nei leidžia. Pagrindinis dalykas, natūralu, yra biudžeto numatytas biudžetas komandiruotėm, jis nėra labai didelis ir tikslingumą iš principo ir apsprendžia tai. Netgi kada buvo mūsų dalyvavimas įvairiose, kaip čia, kaip dalyviai, įvairiose sesijose, kuriuose privalėtumėm dalyvauti ir tai ne visada galim išleisti, tai yra dalyvavimas mūsų Eurocityje, atvertų žymiai didesnės galimybės, sakysim, dalyvauti įvairiose darbinėse grupėse, tačiau visada reikia mokėti ir dalyvio mokestį, ir kaštai pačių veikimo ir viešbučių
yra tokios komandiruotės dideli, todėl mes ir susilaikom nuo jų. Kaip vertinčiau padėtį, gerai ar blogai, natūralu, Europo mūsų namai, mes esame Europos dalis ir dalyvaujam projektuose vien dėl to, kad pasikeisti informaciją ir pritraukti daugiau lėšų, todėl yra privalomas dalyvavimas. O kita dalis, labiau pažintinė dalis, manau, kad iš tikrųjų reikėtų naujų minčių pritraukti. Tačiau situacija yra tokia, kad mes šito dalyko daryti negalim. Kai bus šiemet, manau, kad padėtis maždaug bus tokia pati, nes biudžete formuojant veiklą maždaug 10% visur mažinom, tai ir komandiruotėm lygiai taip pat maždaug 10% turėtų būti sumažintas biudžetas. Dabar dalyvavimas mūsų minkštuose projektuose, jis irgi yra baigiamajame etape, kai kurie projektai yra pasibaigę, naujasis programavimo laikotarpis nėra prasidėjęs, todėl ir dalyvavimas, sakysim, kur čia sulėtėja arba sumažėja. Kam šiandien bus prie Robertino, galbūt skiriama pakankamą laiką? Kaip ir sakiau, pirmiausiai tai yra tie projektai, kuriuose mes dalyvaujam, tai yra privalomas dalyvavimas. Taip pat miestai partneriai, matyt, kvies ir bus politinis apsisprendimas, jeigu yra kažkas tai tuose privalomasis dalyvavimas. Nu, ir natūralu yra kai kurie projektai, kurie, sakysim taip, mes dalyvaujam ir organizatorių apmoka. Kaip šiemet, pavyzdžiui, buvo prieš prekybą žmonėmis ir seksualinių išnaudojimų, taip pat konferencija ŽIV, kuri buvo kviečiami ir kaštai apmokami. Tai va tie projektai, matyti, yra europiniai, kurie apmoka atvykstančių išlaidas, tai natūralu mes ir toliau, sakysim, tokius skatinsim dalykus. Ar galėtumėt detalizuoti, kiek praėjusiais metais šitose išvykose dalyvavo aukščiausio rango pareigūnai, turime minėti savivaldybės direktorių ir meras? Simonaičiūtė dalyvavo dviejose, galiu iš karto pasakyti. Tai buvo regione Seasides konferencija baigiamoji ir buvo tai Pietų Baltijos bendradarbiavimo per sieną programos konferencija Vokietijoje, Šveryne. Tai dabar, žiūrėsim, meras irgi mačiau, buvo, meras vyko į Kaliningradą susitikti su generaliniu konsulu ir Kaliningrado miesto kreipimu. Matau vieną kelionę. Tokiau, nematau, nėra kelionė, tai turbūt viena tikrai buvo. Ai, dar buvo, sakysim, prieš tai meras buvęs jo, dalyvavęs jo vienoje konferencijoje. Dabar pavaduotojai, žinau, kad čia pasivyko į Olandiją, man atrodo, buvo dėl futbolo reikalų. Dabar Šulcas vyko. Dėl šiukšlių vyko, ar ne? Vaikė nevyko Baltijos miestų sąjungos generalinė konferencija Liepojoj. Čiapas, va, pažintinis vizitas Amsterdamas, Olandija. Karmanovas Taraškevičius Magidovas buvo. Ir nematau Šulcų. Šulcų ir nematau. Tai vat maždaug tiek. Tai klausimas nėra, tai paskutinis klausimas Seniūnaičiai. Iš tiesų dieną trumpai informuosime apie tai, kad administracija yra pasirengusi iš esmės Seniūnaičių, apsitarusi dėl Seniūnaičių rinkimo Klaipėdos mieste. Planuojame oficialiai paskelbti iki vasario 9 dienos dėl Seniūnaičių rinkimo yra pati grafika. Šiandieną galėtumėm trumpai pasakyti, kad nuo kovo 1 iki kovo 21 tai planuotumėm, kad kandidatai galėtų išsikelti savo kandidatūrą arba įstaigos, įmonės, bendruomenės registruotos tam tikrose teritorijose
seniūnaitijose, kurios yra suskirstytos ir patvirtintos 2010 metų Liepos 2 dienos tarybos sprendimu, gali iškeltis kandidatus į seniūnaičius. Planuojama, kad kandidatai, kurie galbūt savo kandidatūrą kels ar bus iškelti, bus registruojami čia savivaldybėje. Jiems bus išduoti gyventojų apklausos dėl seniūnaičių kandidatūros rinkimų parašų rinkimo lapai, kuriais galimi kandidatai apklaus tos seniūnaitijos gyventojus, ar remia jų kandidatūrą. Ir tie, kurie surinks daugiausia parašų, bus komisijos sprendimu patvirtinti seniūnaičių Klaipėdos mieste. Planuojama, kad parašai bus renkami apie vieną mėnesį iki balandžio 22 dienos ir gegužės 1 dienai turėtumėm turėti Klaipėdos mieste seniūnaičius. Kiek? Iš esmės, seniūnaitijos yra paskirstytos pagal rinkimų įprastas apylinkės, rinkimų apylinkės, tai yra 54 seniūnaičiai, yra tarybos sprendimo patvirtinta seniūnaičių sueiga, tai yra 10 seniūnaičių pagal namus administruojančių bendrovų ribas. Ir seniūnaičių sueiga, 10 žmonių, atstovautų visą miestą ir visas pagrindinės problemas. Dar kartą priminkit, nuo kada savo kandidatūros, kaip sakant, kandidatuot galima seniūnaičių? Iš tikrųjų, planuojama nuo kovo 1 iki kovo 21 dienos, 3 savaitės kviesti gyventojus, aktyvius, kelti savo kandidatūras. Ir... Aš kaip nesupratingas gyventojas, man paaiškinkit vieną detalę, kuris daugiau surenka gyventojų parašų, taip? Taip yra įstatyme. O kaip gyventojai žinos, kiek jo apylinkiai kandidatuoja? Nu, ta prasme, jis atėjo šiandien pasirašyk, sakau, aš nežinau, kas sakant, jis ateis pas mane. Ir nesirašau. Ir nieks neteina. Iš principo, taip, 54 apylinkės seniūnaitijose turėtų būti 54 mažiausiai kandidatai. Gali būti, kad vienos seniūnaitijoje bus keli kandidatai, kurie norės būti seniūnaičiais. Kitoje seniūnaitijoje gali būti, kad nei vienas neužsiregistruos. Todėl mes turėsime kartuoti procedūrą, tol, kol visos seniūnaitijos turės savo atstovus, visuomenės atstovus. Kita vertus, įstatymas reglamentuoja tas, kuris daugiausia surinka gyventojų apklausos metu balsų, tas ir yra patvirtinamas seniūnaičių. Ar nenumatot šiuo atveju tada savivaldybės, ar kur tinklapyje pasiskelbtų, kiek kurioje apylinkėje yra kandidatų? Būtinai visa informacija bus skelbiama oficialiai, kada bus pasibaigęs registracijos laikas ir gyventojus nuolat informuosime apie seniūnaičių kandidatūrų skaičių. Jo, iš tikrųjų, įstatymas numato, kad administracijos direktorius turi pravesti tą procedūrą. Beveik 2 metus mes čia gyvenėjomės ir vis tiek įstatymas liepia tai daryti. Šiaip įstatymas sako, pagal seniūnijose turi būti seniūnaitijos. Ir pagrindinis klausimas, kodėl mes taip ilgai čia tą temą diskutavom, tai yra, kad kai tada nėra seniūnijų. Taip pat kokiu principu reiškia tada tie seniūnaičiai renkami. Tai jei teismas pasakė, kad privalom įstatymą vykdyti, todėl ir buvau įpareigojusi Alina pavedimu, o būtent šituo klausimu ir užsiimti. Tai Alina sudarys komisiją ir jinai bus patvirtinta, todėl komisija, mes kada kalbėjom, tai diskutavom, esminis dalykas yra viešumas. Kuo daugiau, sakysim, komisija iškomunikuoti per jūs, informacijos apie tų seniūnaičių rinkimo procedūras. Yra galimi buvo 2 būdai. Vienas būdas, kad kaip ir rinkimuose yra kandidatai, vėliau kas daugiau, kuris kandidatas surinka, tai jie su juristais, jie sėdėjo ir aptarė kitą būdą, tai yra iniciatyva visiškai iš apačios. Tai yra tas, kuris nori būti, jisai eina ir agituoja už save. Jeigu jisai sugebės apeiti porą tūkstančių būtų, tai tiesiog jisai susipažins su visais. Paklausiu kitaip, ar gali būti seniūnaitis kandidatas į Seimo narius? Pagal įstatymą esantis tarybos nariai, administracijos, savivaldybės administracijos darbuotojai, Seimo nariai, tie, kurie yra valstybės tarnautojai ir vykdo jau dėl išrinktų žmonių funkciją, jie seniūnaičiais būti negali. Kandidatai Seimas, ja? Kandidatai bet kur. Ar nebus, taip sakant, kalėdų senelio eitynės prieš rinkimus dabar, bet 2000 būtų, kaip šiandien bus lankėt. Nu, aš taip grubės.
Tikslas yra, kad Seniūnaičiai būtų išrenkami iki oficialios rinkimų kampanijos pradžios ir paskelbimo užregistravimo kandidatų, tai yra toksai. Ir mes norime, kad visa visuomenė turėtų galimybės, visi bendruomenės nariai turėtų galimybės būti išrinktais Seniūnaičiais, galėti kandidatuoti ir neapsiriboti tam tikrom politiniam. Aš noriu dar susižinoti, ar elektroniniam ryšio priemonėm internetinį galima šitą procesą vis atlikti? Kol kas balsuoti dėl Seniūnaičių galima tik tai arba organizuojant rinkimus čia savivaldybėje, ar jeigu būtų seniūnijos, tai seniūnijoje, tačiau mes neturime dabar seniūnijos, o fiziškai organizuoti rinkimus, kviesti tos seniūnijos, seniūnaitijos gyventojus atvykti čia, mes vertiname, kad tai yra beprasmiška, todėl kad biudžetas, tai yra, mes turime organizuoti tikrus rinkimus, turime spausdinti lapus, turime suorganizuoti komisijas ir taip toliau. Tai šioje vietoje mes siūlome iniciatyvą patiems gyventojams būti išrinktais seniūnaičiais ir prisimti atsakomybę už jų išrinkimą. Ar tai mokamos pareigos? Nemokamos pareigos, absoliučiai visuomeninės pareigos, todėl ir norisi, kad patys gyventojai žinotų, kad tam, kad įspręsti seniūnaitijos problemas, būtent tos gyventojų bendruomenės problemas, jie turės tai daryti savo nuoškai. Nu, jūs negalvojat kažko, kad aš, pažiūrėjau, ką matau iš aktyviausio piliečio besiverdžiančių seniūnaitijos, seniūnus ir panašiai, nu, dalis kelia tarimų dėl psichinės būklės, kaip ir sakai. Ar nereikalausia, taip sakant, iš seniūnaičio pažymos, kad jis tikrai nesto įskaitoje, valdų gatvėje, kad yra kur nuot. Įstatymus to nebūtų. Tai kaip tie žmonės prekybos centruose turės įsikabinti ant savęs, aš pažinėsiu. Darbuotus vaikščio, nu, darbuotus vaikščio. Šis žmogus pasiskelbė internete, aš noriu būti, mes visi elektroniniai. Internete, jisai užsiregistruoja, pirmiausia parašo prašymą savivaldybėje, jis turi būti tos seniūnaitijos gyventojas. Jisai gaus sąrašą seniūnaitijos, yra namų, adresų, kurie būtent sudaro tą seniūnaitiją, yra tarybos sprendimų patvirtinta. Ir tos seniūnaitijos gyventojai arba pritarė jo kandidatūrai, arba nepritarė. Nes rinkti turi ne visas miestas, o būtent tos seniūnaitijos gyventojai. Bet tai internete galima bus susipažinti, vat užsiregistruos kandidatas, ar internete mes matysime jų kandidatūrą. Tai būtinai, visa informacija bus savivaldybės tinklapyje skelbiama viešai. Kokie asmenys, kur kelia savo kandidatūrą. Ar o kas yra, pavyzdžiui, tarkim, man kaip piliečiai ir neturėti tą seminarą. Nu, koks man iš to, nors atstovas. Paaiškite, atolgas. Koks atstovas? Kokia nauda yra iš to seminarą? Du metus mes atvostą. Ne, mes žinome, tai jos reikia, sakant. Ar čia tikrai tikrai įstatymas? Nežinau, va, Zuokas, jeigu taip papolitikų Zuokas, tai Zuokas didina seniūnijas. Stambina. Tai gali būti, kad iš tikrųjų jis bus įstatymo pataisos, bet šiandien įstatymas yra toks. Ypač miestuose tai yra labai sunku. Panevėžyje ir Klaipėdoje nėra seniūnijų. Tai yra du miestai. Nes, kaip aš sakau, yra du atspirties taškai. Seniūnaitis tai yra politinis atstovas žmonių, o seniūnas tai yra administracijos skirtas. Ir čia yra žemiausiai grandyje politinė priežiūra iš seniūnaičių, seniūnas, sakysim, kaip mes dabar turime. Dešimt reiškia tų sustambintų vienetų, kuriame maždaug apie penkis yra seniūnaičius. Tai jie ir prižiūri tą seniūną, jeigu būtų. O kaip Klaipėdė, mes tik vieną seniūnę turim. Mes turim ir vienos neturim. Ne vienos neturim. Tai ką jie prižiūrės seniūnaičius? Tai va, aš dabar kaip administracijos vadovas turėsiu dvigubą priežiūrą. 31 tarybos narys ir 53 seniūnaičiai. Aš tai įsivaizduoju, kad čia bus toksai ateis vėl į tarybą su savo visokiam. Iš tikrųjų, jie man yra taip toliau ir ten. Teismas mūsų pareigoja išrinkti seniūnaičius. Aišku. Tikslas iš tikrųjų tolimesnis yra, kad tie seniūnaičiai arba iš esmės bendruomenės burtusi ir mes aktyvintumėm bendruomenės. Tai tikimės, kad galbūt seniūnaičiai padės suburti bendruomenės. Turime Klaipėdos mieste įvairių aktyvių bendruomenių, turime Žolynų kvartalo bendruomenę, turime Smeltės kvartalo bendruomenę. Galbūt tie seniūnaičiai bus vienas iš, sakykime, žingsnių tam, kad suburti bendruomenę.
nu, pripažinkim, pas mumis žmonės nemoka tarp bendrauti ir nėra tokios stiprios bendruomenės. Tai ar dirbtinai tai daryti? Nu, tai... Sąlygos yra, jeigu, mano galva, čia turėjo būti laisvas. Jeigu yra norinčių, prašau. Aš įsivaizduoju, fizinė viena, tai tikrai tokia. Melnragė, Tauralaukis, ir tai Tauralaukis jau labai didelis. Smeltės vardo, viskas tvarko yra. Bet kaip, va, tam mėgamajam rajone visus suskirstyti? Pagal gatves? Pagal ką? O čia jie yra klaustukas. Kiek dar rimtas laikotarpis, per kurį užsiregistruotų kandidatai? Mes planuojam 3 savaitės registraciją ir mėnuo parašų rinkimas. Ai, jie negalės tik užsiregistravo ir gauna... Tikrai ne. Ai. Jie užsiregistruoja, mes palaukime... Supratau, paskelbė sąrašą. Taip, tada visi užsiregistruoja, informuojam visuomenę, kad yra tokie užsiregistravę asmenys. Į tas seniūnaities ir dabar jie pradės, turės teisę rinkti gyventojų, apklausti gyventojus, ar remia jų kandidatūras. Nu, kaip jie darys, kokiu būdu, ar jie kviesi, sakysim, jūsų susitikimą, derins parašus, ar jie eis per namus, jau o čia toje parašų identifikavimas, tai tik parašas asmens. Iš tikrųjų, mes pasinaudojame vidaus reikalų ministro įsakymu patvirtintos gyventojų apklausos formą, tai yra gyventojų vardas pavardė, asmens tapatybę patvirtinančio dokumento numeris, tai yra paso arba asmens tapatybės kortelės numeris, gimimo data, gyvenamoji vieta, parašas ir data. Tokie duomenys, kuriuos... Ar yra reikalavimas minimalaus kiekio? Tikrai ne. Įstatymas apibrėžia tas, kuris surinka daugiausiai. Gali būti taip, kad pasirašo, vienoje seniūnaitijoje vienas išsikelia, kas 2 metai privalo vykti vis nauji seniūnaičių rinkimai. Nu, Jei tu vienas išsikėlė kandidatas, tau užtenka 2 parašų. Kam? Žmona pasirašo. Nu, žmona vieną parašo. Vienas sutinka. Ir savo seniūnaitis ir visus parašus. Visuomenė pati žinotų, kad iniciatyva yra jos rankose. Tai kviečiame jūs pačius ir pradėti šitą iniciatyvą rodyti. Be elektroninio balsavimo aš vis tiek įsivaizduoju, kaip pajuka procesą šitą. Tai žmogus į namus jis negali patekti, visur užrakta, jis tik tai prekybos centruose. Turi išsikabinti, aš kandidatas į seniūnaičius, balsuokit už mane pasidės. Suprantu, kažkaip kvailai visą tai. Labai teisinga pastaba iš tikrųjų. Bet iš principo, jeigu mes kalbame apie seniūnaičių rinkimo tvarką, taip kaip savo, ar tai elektroninis balsavimas, ar kažkoks tai yra, tam tikrą duomenų bazę, kurią mes turime sukurti rinkimą. Valstybėje nėra elektroninio balsavimo, o jūs norit, kad Klaipėdos savivaldybė iš biudžeto skirtų dalį lėšų, kad organizuoti tokius rinkimus. Ne, aš yra labai sudėtinga. Tai yra kvailas procesas, neturint tokių galimybių žmogus įstatomas fiziškai pajoka, nes pas mus mes žinom, kaip žmonės vertina, kaip buvo rinkimai į Seimą, tie, kurie prekybos centruose, tegul ne patys, tegul padėjėjus kažkokius. Ten moksleivis kažką... Prekybos centruose jis niekaip negali. Jūs tik tai savo seniūnaityje. Tai yra pagal gyvenamąją vietą. Nu, tai prekybos centruose įsileinam. Žiūrėkit, bet tai yra tavo gyvenamoji aplinko, išgirskit. Tai yra ta tikrai, dėl ko mes pasiengėme. Ne, nu tai gerai, jis sėdės, aš geru prie jo šalies prekybos centro, jis gali prie durų išsėdėti, ten parašo. Aš jums pasakysiu, kaip aš daryčiau tokį veiksmą. Tai paprasčiausiai taip, reikia pravesti tam tikrą agitaciją. Žinau savo ribas, žinau, kad toje yra mokykla. Aš eisiu tarti, sakysim, ar mane priims tam tikram susitikimui. Aš turiu prasivesti agitaciją. Agitaciją, sakysim, laiptinė ar kažkur. Kad esu toks ir toks, norėčiau tą ir tą daryti. Būkit malonus, kas už mane, ateikit tada ir tada, reiškia, ir aš susirenku parašus. Tai va šitokiu būdu rodau iniciatyvą, o žmonės, mano galva, turi rodyti tie, kurie yra pažįstami toje vietoje, o ne tokie, kurių niekas nepažįsta. Tai mes pažįstame aplinkui žmonių. Tai jūs sakot, kad apskritai gyvenu, sakysim, kaip Dom Balšoje pagal Rytnieskė, Raikina sakė, tai vat pagal tokį principą mes irgi manom, kad nėra įstatymas geras, bet dėja į tokį nuleidį. Tokie seniūnaičių rinkimas, tai yra fizinėse vietovėse, yra tikrai, mano galva, yra labai geras dalykas. Tačiau ne miestuose dalykuose, kur... Kaimas vietovėse. Ir seniūnaičiai iš to, sakykime, stambios teritorijos, kurios yra 10 pagal administruojančių būtų, jie susirinks ten 7, 8 ar kiek, išsirinks vieną atstovą į seniūnaičių sueigą ir... Ne, bet aš manau, kad mes pamatysime kitą procesą, mes pamatysim žmonės, kurie, taip sakant, kažkada taryba nebuvo išrinkti. Taip,
Kaip tramplyną, taip sakant, jie jau matome, padirbs poras metų. Geras pastebėjimas, iš tikrųjų dabar va, tam periode matyti ir būsimieji Seimo nariai, turė, kurie nėra labai žinomi, sakysim, pabandys ir pabandyti. Bet tai nėra toks bus. Nors Kaunas sakė, kad jie mano, kad visiškai neišteks. Aš prognozuoju, kad politikas, kad šitas momentas yra toks, kad... Bet jis automatiškai netaps pareigų savo, jeigu jis bus išrinktas Seimo nariu, tarybos... Aš suprantu, kad aš pasinaudoju progą, taip sakant, pasireklaminti. O mes ieškome galimybių, kaip išrinkti seniūnaičius, neišleidžiant biudžeto lėšų. Bet dar vienas dėl internetinio autobalsavimo, kai buvo į savivaldybės rinkimai tarybos. Buvo galimybė miestiečiams prabalsuoti internetu už norimą kandidatą. Buvo tokia galimybė. Nebuvo. Tai ten tik tais dienraščiai darė tokią. Taigi aš dalyvavau pats ir labai aiškiai buvo galimybė, kas turėjo internetinę bankininkystę per valdžios vartus. Tai čia yra vyriausios rinkimų komisijos. Iš tikrųjų, nesavivaldybė, čia yra valstybės mastu remiamų kandidatų parašų rinkimas elektroninis. Internetinis puslapis savivaldybės turėtų būti jau prijungtas prie valdžios vartų, aš kiek žinau. Kol kas nėra šito dalyko padaryta ir iš tikrųjų mes neturime teisės ir įgaliojimų naudotis VRK duomenų bazę. O kada bus padarytas internetinis puslapis toksai, koks privalo? Iki vasario 29. Iki vasario 29. dienos. Ten gerai? Tikslas yra žiūrėjai, kad kiek įmanoma, kad čia pasit priešinti mums. Galbūt užtenkti, bet nes aš sakau, visokių bus. Tu teisės, kad žiūrėjai. Tai, kur kažkų nepareikia? Po kiek laiko vėl organizuos? Tik tai toj. Nereik visu, aš apie ką kalbu, tau tai prašu reikia. Nieko, nieko. Suprantat? Aš esu sugalvau, kad kandidatuosiu į Seimą. Praeinu per namą, jau kaime pamatęs, sakau, aš čia kandidatas jūsų seniūnaičius. Dar nesakau, kad iš Seimo narius, nes nežinau, kad man išrinks ar neišrinks. Bet aš jau pasirodo, pasivaikšto, pasireklamuoju. Nu tai burkim bendruomenę, supraskit vieną dalyką. Mes negalime sakyti, kad tie raupsuoti, o šitie ne. Bet iš tikrųjų bus įvairių. Į bendram kandidatui ateisim. Aišku, turėsiu tokią klausimą, aš nesu kandidatas Seimo narius. Tai labai gerai. Pirmiausia, paklausimą. O kodėl toks klausimas iš ties? Pačiam, kodėl toks klausimas? Todėl, kad žmogus, kuris ruošis atdirbti seminaičio, tai apsispręs, ar tu eini seminaičio dirbti, ar kaip būtų atseimą. Nes pas mus, ta prasme, tai yra koks procedės dalykas. Kandidatai Seimo narius pradės vaikščioti ir apsimetinėti, kad jie nori seminaičio. Jūs pasakykit, kokia jūsų programa, ką jūs planuojat daryti, kokios yra seminaičio funkcijos, o tokius dalykus, kai išduodi klausimus ir tada sakėjai. Bet tai čia ir yra ta politinė tokia karjera, aš taip įsivaizduoju, jeigu žiūrėti. Ne, nu bet tu įsivaizduo, kad eini pas mane ir sakai, aš pretenduoju seminaičiai. Po dviejų mėnesių aš jau matau tavo pavardę, kad tu nebūsi seminaičiai, būsi Seimo nariu. Tai kokią velnę tu mane trukdai ir tu nori atstovauti man, taip sakant, mano kiemą, nu grubiai ten savo dieną. Mes negalime išvengti net žmonių, kurie galbūt, kaip sakot, yra su kažkokia tai negalė. Mes negalėsim čia. Čia yra visuomenė mūsų ir visa visuomenė yra. Ir mes jeigu nusipelnėm tokio, kuris apeis ir surinks parašus, kaip neturėdamas ką veikti, supranti, nu tai... Labai geras pasimėjimas, tokia visuomenė. O kaip jūs įsivaizduojat? Yra įvairiausių žmonių, ypatingai per pilnatį kas čia ateina. Nu tai ir tokių bus. Alina, apie pilnatį? Aš pasakysiu tiesiai išviesiai per... Čia bus daugiau nei pusę tokių. Aš jėkit kritiškai visada pasižiūrėti, nu nereikia ant visų gyvių. Mes patys nesame. Aš tai sakau, kiek mane nedžiausiai kojai. Aš tai sakau, iš to ten kažkiek ten, realiai 10 seminaičių, kur reikalingi ir gal ir išsirinkti. Gerai, pažiūrėkite, aš žinokit... Aš savo kvartalą nematau tikslo seminaičių, pakralė. Aš nesu tokia optimisti, kad seniūnaičiai bus išrinkti visame mieste. Tikrai nebūs. 20 žmonių. Tikrai nebūs. Būtent, va, teisingai pasakė, Žalvino gatvė, kur yra ten.